Na iš ties, mergaitės, moterys, merginos ir taip toliau, tai yra moteriškos lyties atstovės, turi nuo pat mažens visokių, va tokių, va gražių papuošaliukų. Ir visada joms jų yra negana. O kadangi negana, tai va atsisiunčiau dar vieną paketą iš AliExpress. Sveiki, su jumis Unboxing LT, šiandien ant mano stalo $3.92. Štai toks paketas iš AliExpress atkeliavo. Ir jau iš intro jūs supratote, ir aš kaip sakoma jau sakiau, kad čia bus kažkokie tai, va, nu, va, kažkas tai iš va šitos va, serijos. Kažkas dar naujo. Taigi, pažiūrim trumpą reklamėlę ir po reklamėlės iš karto atpakuosim štai šitą paketą ir pasižiūrėsim, kągi aš čia nusipirkau už $3.92. Ir taip reklamėlė baigėsi, $3.22 iš AliExpress ir nedelsdamas šitą paketą atidarinėjus. O štai su šituo stebuklingu peiliu. Atidarau šitą paketą ir kągi mes gaunam dar visokių, kaip sakoma, prie šitos vat, makaliūzės, naujų makaliūzių. Va štai tokie sektukai plaukams. Kiekgi jie man iš tikrųjų kainavo, reiškia, čia kažkokį, žiūrėkit. O, dovanėlių kažkokį dar gavau. Šitą aš neužsakinėjau, čia dovanėlė. Čia nebuvo va šitų, va tarp va šitų visų va dalykėlių. Tiesiog dar dovanėlė. Patinka, kažkokios gumytės, nežinau, kam jis reikalingos. Tas, kas žiūri mano kanalą, tai yra moteriškos lyties atstovės, turėtų žinoti ir man, nu, parašys gal komentaruose, kas čia per daiktelį. Tiesiog manau, kad gumelės. Taigi, esu mokėjau už va štai va šitą va. Shine Kuan, matot čia, nežinau, čia toksai kaip ale. Ale, kaip tipo firminis, o čia ne firminis, nes užrašų nėra. Dabar aš nelabai atsimenu, ar aš tikrai būtent šitos sakinėjau, nu lyg ir šituos. Bet va čia jau matau, va tokie kažkokie jau pabirėjimai, kaip ir papiriukė, pabirėjimai yra. Tai net ir neaišku, čia vėl nežinau kas. Nežinau, dėl kokybės tikrai nežinau. Panešiosim, sužinosim, kokia yra šitų visų plaukų laikiklių kokybė. Tiesiog, dabar kiek iš tikrųjų ar apsimoka pirkti iš Kinijos, ar apsimoka pas mus Lietuvoje, tai aš netgi ir nežinau, nes principė taip, va, kaip matot, čia yra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, reiškia, dvi poros, po penkias poras, kaip ir šitų, vat, gražių, vat, sektukų plaukams. Ir jos visos su atsiuntimu man kainavo $3.92. Reiškia, jūs paimkite dabar šitą, vat, sumą, $3.92, padalinkite iš 4, nu, ir gausit sumą, kiek kainuoja pas pardavėją, va, štai, va, šitas, vat, visas komplektas, 10 sagių, reiškia, nu, iš principo, tai 5 komplektai. Plius dar dovanėlė. Štai tiek, jeigu jums patiko va štai va šitie va stebuklai nauji, kuriuos atsisiunčiau, ir jums reikia va tokių va sagių plaukams, ir jūs mergaitę turit arba, nu, aš nežinau, nu, tiesiog mergaitę turit, kurią reikia va tokių va sagių plaukams, ir manot, kad visiškai nebloga kaina, tai mano šio va filmuko prašyme savame aišku yra nuorodos į šį pardavėją, kuris va parduoda va tokius va dalykus. Nepatinka šitie, galbūt įsirinksite kitokius.
Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.